Atrodo, visai neseniai pradėjom savo 10-ąją gyvulių sezoną trankių karinių jūrų pajėgų orkestro koncertu, o pabaigėm labai romantiškai romansais. Prieš jūs atlikėja Liuba Nazarenko. Čia norintis su Liuba bendravo jau pusvalandį, Liuba nori atsakinėjo į klausimus.
repetavo ir sakė, mėlėjai, dar ne koncertas, tai čia yra tokių, kurie Liubos koncerto klausosi vos nuo 5 valandos ir klausysis turbūt tiek, kiek Liuba dainos. Jau, jeigu jūs tik tai norėsit. Jeigu dviem kalbom, tai aš labai ir aš noriu pasakyti, kad būkite pakantus, todėl kad kultūra neturi tautybės, nes kaip tik su Liuba kalbėjom, kad buvo keistų komentarų po mano tekstu, kai pristačiau Liubą. Neįmanoma romanso dainuoti tik lietuviškai, nors yra tikrai labai puikių lietuviškų romansų, bet rusiški romansai irgi turi savo dvasę, turi savo išskirtinumą ir šį vakarą bus ir rusiškų, ir lietuviškų romansų, nes kitaip jų neatskleisi. Kas yra romansas? Tai yra jausmingai sudainuotas eilėraštis. Kas yra romansas? Tai yra eilėraštis ir daina apie meilę. Kas gražiau gali dainuoti apie meilę? Tik tie, kurie myli, tik tie, kurių širdis plaka. Taigi, mėla Liuba, mikrofonas jūsų. Ačiū labai. Liuba labai daug gali papasakoti apie romansų daugiau negu aš, tai manau, per traukėlėse, intarpuose jūs taip ir padarysit. Jeigu jums kažko norėtųsi paklausti, jau spėjote suprasti, kad Liuba mielai su jumis bendraus. Taigi, bet jeigu jūs kažką norėsit įterpti, būtinai. Gerai, aš irgi vėlai. Ir galit kartu dainuoti, jeigu norit. Leidžiat. Prašau. Ne, tik prašau. Padainuosiu romansą, kurį netrukus, kai prasidės, duokim garo sezonas. Vienas ar pirmas sekmadienis, ar ten sekantis, kurie nors dar man nesakė, nežinau. Tai ten tema bus apie gėles. Tai 10 atlikėjų, ta prasme numerių bus 10, aš 07, prašom nebalsuoti. Ir aš padainuosiu būtent kazokišką tą romansą, kuriame prasideda jos, dėl to turbūt ir paprašė. O kodėl taip greitai vysta rožės? Pačiamų tak vysta ten trozai. Отчего так быстро вянут розы? Опадает с них вся красота. О любви чарующие грезы пропадают раз и навсегда. Мне говорят, что это ложь. Пусть меня обман бросает в дрожь. Не хочу я в этом сознаваться. Я хочу любить и наслаждаться. Седина длинная гаснут огоньки в твоих глазах. Нас с тобой никто не понимает, а луна по-прежнему сияет. Отчего напрасно брови хмуришь? Отчего опять с тоской глядишь? На любовь меня уже не тянешь, и прекрасным словом не пленишь. Так пусть мне говорят, что это ложь, пусть меня обман бросает в дрожь. Не хочу я в этом сознаваться. Я хочу любить и наслаждаться. Седина белеет на висках, гаснут огоньки в твоих глазах. Нас с тобой никто не понимает, а луна по-прежнему сияет. Если сердце просит утешения,
надо поскорее волю давать. Без любви не жизнь, одно мучение. Без любви нам суждено страдать. Так пусть мне дорогать, что это ложь. Пусть меня обман бросает в дрожь. Не хочу я в этом сознаваться. Я хочу любить и наслаждаться. Седина белеет на висках, гаснут огоньки в твоих глазах. Нас с тобой никто не понимает, а луна по-прежнему сияет. Нас с тобой никто не понимает, а луна по-прежнему. Прошу, дымоту карту, нюнюту, ля-ля-ля, дымоту, тарптаутинę išduodu paslaptį, kas nežinojo muzikinę kalbą. Ля-ля-ля. Ir Kinijoje, man atrodo, ля-ля-ля. Nors dar nebuvau, nelabai traukia, sako, ten karšta. Man užtenka šią vasarą čia karščio. Jūs esat sakęs, kad kai tik atvažiuoja, tik laikia tas žaibai, ugnis. Muzikiniam kelte, ar du kartus, ar tris buvo. Praeitais metais su Belobžeskiu. Tai mus vos nenuplovė. Ir ten visi paskui, visi kas buvo tam laive, kadangi tai pradėjo žaibuot, tai pradėjo greuda, toks prasidėjo didžiulis, net ne lietus čia kaip. Tai tikriausiai prišaukėt žaibus savo dainom. Nu, žadėjo visą dieną. Apsaugininkas, kai mes paklausėm, kur čia eiti į tą įėjimą, jis, o ką jūs sako, ruošitas plauk, nu, kaip va taip parodė, tai jis sako, žada liūtis. Nu, ir paskui tokie buvom laimingi, kai visi susigrūdom, kiek buvo, ne tiek daug, aišku, buvo mažiau, bet į mažą tokią kajutę susigrūdom ir ten jau baigėm tą koncertą, visi šlapi, bet svarbiausia laimingi. Tai matot, kokia gražiai išimtis yra, šis vakaras nežaiboja, dangus giedras, nes labai jūsų laukia. Čia ačiū jums organizatoriams, užsakė gerą orą. Kai jūs pasakėt, kad pradžia buvo su dūdų orkestru, taip, tai aš pagalvojau, gal šiandien kaip tik atvirkščiai reikia mane į pradžią, o dūdų orkestrą į pabaigą. Galbūt jis atvarytų, jūs be abejo žinote daug, kad jūs mėgstate romansą, bet galbūt aš labai greitai pradžią pasakysiu. Pasirodo, romansų ištakos yra Ispanijoje viduramžiais, tai maždaug 14-15 amžius, pagalvojus, tai čia kaip seniai. Aišku, pradžioje jis taip neskambėjo, kaip jau mes dabar 20-21 amžiu įpratė jį girdėti, jis vystėsi. Turėjo savo tokį istorinį vystymosi kelią ir iš pradžių tas viskas užgimė Ispanijoje, jau minėjau, ir lotyniškai tuo metu vadino ispanus romanais. Ir ta romano atliekama meilės, ta muzika, kažkodėl gal ta šaknis romanas, romantika, romai, čigonai vėliau ten jau prisijungė maždaug ten 19 amžiuje. Gal tai viskas apsprendžia, bet keliavo. Nuo Ispanijos keliavo romansas ilgai per Europą ir 18 amžiaus pabaigais atkeliavo į Rusiją, kur matyta terpė labai jam tiko, pritiko, dar prisidėjo, kaip jau minėjau, čigonai, romai, kitaip vadinami. Ir tas gavosi, tas būtent, tas mums dabar taip
kaip žavimus, kaip mums patinka. Kelias didelis buvo toks, o mažas ta kelias be abejo 20 amžiaus pradžioje atkeliavo romansas ir į Lietuvą. Labai tenais toks nedidelis jo vystymosi tarpas. Manau, dėka folklorinio ansamblio, o tik duokim dare pasmatysis, kaip folklorinė ansamblė atlieka, kaip jie myli, kaip jie puoselė šitą žanrą, nes solistai aš taip nelabai kažkaip matau, kad lietuvišką romansą atliktų. Tai ačiū Dievui, kad jis yra, na ir žiūrėsim toliau, kas ten bus su jo 21 amžiu. Kas nors, kas 22 pamatys iš čia esančių, tai paskui papasakokit mums. Kažkur mes ten nusimėjom, ant debesėlio. Sako, ten irgi sunkus gyvenimas, nelengvas. Taip norisi pailsėti. Jau, kad neteks, neteks. Taip, pradžioje sako, vienoje vietoje ten labai gera, kitoje kompanijoje būnės. Taigi aš tada dar ispaniškai neradau nei vieno varianto, nors vieną, du romansus tuo to laikotarpiu, tai čia būtų nuostabu, man atrodo, tai įdomu būtų išgirsti. Tai aš taip neintensyviose paieškose esu, neintensyviai ieškau. Atsiras, neatsiras. Taigi, taip pat galbūt tada vieną variantą iš 19 amžiaus pirmos pusės. Tai įsivaizduokit, lengviau pasakyti, ko dar nebuvo žmonija išrasta žmonijos. Tai faktiškai žvakių šviesa buvo, užtektinai, žibalinės dar lempos, nu nežinau, ir viskas mokėjo. Iš važiuojamųjų transporto priemonių buvo pėsčiomis, o karieta ir vežimas, taip? Ir viskas, nu ant arklio dar galima užsisės. Tai va, maždaug tas, ir va, traukiniai. Jau pradėjo ten pusėje maždaug važiuoti. Ne, antroje pusėje jau. Traukiniai, kada? 1800 maždaug. Antroje pusėje, tai. Jėzau, nepasikartuoju. Taigi, nežadink be reikalo mano jausmų, mano aistrų. Непробуждай воспоминания. Не пробуждай воспоминания минувших дней, минувших дней. Не возврати былых желаний. В душе моей, в душе моей. Не возврати былых желаний. В душе моей, в душе моей. И на меня свой взор опасный не устремляй, не устремляй мечтой любви, мечтой прекрасной. Не увлекай, не увлекай мечтой любви, мечтой прекрасной. Не увлекай, не увлекай. Однажды счастье в мире этом вкушаем мы. Кушаем мы святым огнем любви согретым, оживлены, оживлены с
золотым огнем. Любыми советы оживлены, оживлены. Но кто ее огонь священный смог погасить? Смог погасить. Не возродить, не возродить. Тому жизни незабвенной, не возродить, не возродить. Įdėjau šitą romansą, aš prisiminiau po pagrindinio to bruožo, to laikmečio 19, gal net ir 20 kažkiek, nepaminėjau. Žmonės rašė vienas kitam laiškus ranka, ta prasme, laikydami rankoje kažkokį žasies plunksną, kokią dar ten, nežinau, neatsimenu. Bet rašė ir gaudavo laiškus. Mes jau šiame amžiuje 21 jau galim, turbūt niekas negauna laiškų, ar gal, nebent iš inspekcijos mokesčių. Ne ten pastatėte mašiną, todėl jums reikia sumokėti atitinkamai ir labai tokie nemažai. Nes labai jau ramybė tokia per didelė kol kas, nu irgi gerai, bet vis tiek gyvenimas kontrastingas, romansų irgi yra įvairių. Ir, nu, sakoma, kad tas romansas maždaug jo gimimo metai yra 1850, bet kažkaip teko dar skaityti visokių tokių fantastiškų istorijų, kad, nežinau, net baisų pasakot, nes net nesitikė, net man romanso atlikėjai nesitikė, bet vos ne pati melodija išlikus nuo Napoleono, 1802, nu, žodžiu, nu, koks skirtumas. Svarbu, šis romansas išgyveno, yra populiarus, kaip ne kiekvienam romansu pasisekė. Jo pavadinimas išvertus į lietuvių kalbą, Akys juodosios. Tai aš tikiuosi, kad jūs kažkaip neiškentėsit, neprisijungus. Galima trepsėti, spraksėti, ploti, nežinau, ką, kilnuoti pečius, lelelę dainuoti ir žodžius dainuoti, ką nori. Beje, dar galima ir šokti, bet manau, kad nieks nesirinkti. Valio, būtų valio, valio. Ryškitės. Очи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные, как люблю я вас, как боюсь я вас. Знать, увидел вас я не в добрый час, как люблю я вас, как боюсь я вас. Знать, увидел вас я не в добрый. Очи жгучие,
Išgirdau šokį šiuolaikinį siaubą, psichosomatinę kažkokią.
kaimynai ten klausėsi vieną dieną, tai aš supratau, kad jeigu dar aš paklausysiu, aš kažką užmušiu, tikrai nueisiu ir kažkas užmarti, kad rokas yra jėga. Palyginti su tuo siaubu. Muzika, nu taip, kaip gali muzika iššaukti kažkokius negatyvius, tokius agresyvius, va. Nu kaip gali, čia muzika, čia ten ne muzika, ten kažkokia velnio nežinau. Ne, štai ir pamesta, žmogus paklausęs, nori eiti ir kažką, toks taikus žmogus kaip aš, nori eiti kažką padaryti blogą. Labai, labai gera pradžia, labai drąsiau, drąsiau. Ten stovintiems turbūt sunku. Ateik čia, vat, vat, bet čia šok šaltų bus. Rimtai, negalim šitą. Na, palangiu, tikrai galima susėsti. Prašau, man palangiu, va tikrai patogu. Vyrams gali man ko šalta, o moterims ne. Луны волшебные полосы к нам льются с высоты. Давай споем в два голоса ту песню, что любишь ты. Сядь поближе, гитару настрой, будут плакать волшебные струны. Мы одни в этой тьме голубого, и мы сердцем так радостно любим. Сядь поближе, гитару настрой, будут плакать волшебные струны. Мы одни в этой тьме голубой, и мы сердцем так радостно наивны. В тиши ночной нам слышится призыв души сильней, и лунный свет колышется на кружевах ветвей. Сядь поближе, гитару настрой, будут плакать волшебные струны. Мы одни в этой тьме голубого, и мы сердцем так радостно юны. Мы одни в этой тьме голубого, и мы сердцем так радостно jausmai išreikšti dainoje, apdainuojant būtinai ar dangų, ar saulę, žvaigždės, arba paukščiai čiulba, arba upelį šnarą, arba einu miško takeliu ten, ar matau žibutės, būtinai šitą šiandien padainuosiu. Arba einu taikingas fokstrotas.
Tai niekas nesiryšta, ne? Jie į jūs žiūrės, supratau. O jūs į juos. Už ką tokios kančios, tai? Na kągi, dar va, tai buvo 19 amžių, bet vis tiek daugiau 20-am. Įsivaizduokit, muzikoje irgi tendencija, kai technologijos vystosi, tokia ir muzika. O dabar kokios technologijos, tai tokia ir muzika. Jau muzikos beveik nėra, ten įtės tik ritmas, tik, nes viskas jau tiek ištobulėjo, kad jau ten beveik lyrikai vietos nebelieka. Tik greitai. Na, vėl grįžtų į liaudės romansą, bet be jo irgi negali būti pasakojimas. Šiuo atveju kenčia vyras, be abejo, vyrai irgi. Aš kadaise jaunystėje ankstyvoj maniau, kad tik moteris kenčia. Vyrai irgi kenčia. Jeigu įsimylė ir be atsakė, tai irgi kenčia. Taip. Balsas vyrų jau šalia manęs. Ах, зачем эта ночь так была хороша? Не болела бы грудь, не страдала душа. Ах, зачем эта ночь так была? Не болела бы грудь, не страдала бы душа. Полюбил он ее, полюбил горячо. Она на любовь смотрит так искоса. Нравился ей, ему жизни конец. И с постылым она вот пошла под венец. Звуки вальса неслись, веселился весь дом. Он в каморку свою пробирался с трудом, и всю ночь напролёт он всё думал о ней, каково будет ей без милого жить век. Ах, зачем эта ночь так была хороша? Не болели бы грудь, не страдала бы душа. Ах, зачем эта ночь так была хороша? Не болела бы грудь, не страдала душа. Kitas liaudės romansas Mylinki Timoj, labai paprastas tekstas, net vieną kartą pavyko per visą koncertą Mažeikiuose, žemaičiai tą vieną sudainavo, po pusantros maždaug valandos klausimas ir po jos vėl užtilo iki pabaigos. Tai aš laikau šitą kūrinį universaliu, unikaliu, pavyko. Aš nekinu akmeninius tokius vyrus ir moteris tvirtus labai. Taigi merginos moteris pradeda švelniai, lyriškai, lyg kažko prašančiai.
Čia buvo 19 amžius, tai aišku, 21 amžiaus moteriai čia yra beveik neįmanoma. Tai. O vyrai, o garselis, kas namie šeimininkas, va taip va, gerai? Čia jau mano pastebėjimai, atsiprašau, jeigu kas nesutinka, tai jau jeigu pavyksta pradainuoti, kaip čia pasakyti lietuviškai, vyrą, tai jau tada jau tokia liejasi daina iš jo. Toks širdingumas. Toks. Bet tas įvyksta ne iš kart, reikia ilgai stengtis. Nes jie tokiam nesąmenėm neužsiminė. Moterų. Nu, čia, sakau, aš tai pastebėjau, dainuojant renginiuose koncertus. Na kągi, reikia vieną istoriją kokią nors įvykusį iš tikrųjų papasakot. Iš tikrųjų yra tokių istorijų, iš kurių gimė paskui romansai. Yra linksmesnių, yra daugiau tokių lyriškesnių, romantiškesnių. Na, pavyzdžiui, viena istorija gimimo romanso, kuris iki šiol, nu, galbūt ne ypatingose reitinguose, bet vis tiek gana žinomas, įdomu bus, ar jūs įgirdėjo.
Сапнову аж сапну, еще раз поднимусь. Снился мне, сапнову аж сода. Снился мне сад. Ir jo tokia priešistorija, kad kažkokiam nedideliam mieste Rusijoje, reiškia, ne, koks skirtumas, kokiai šaliai, bet kokiai. Atėjo jaunas būsimas advokatas, tobulintis pas vietos advokatą, jau tokį patyrusį, kelti savo kvalifikaciją, paskui jau dirbti savarankiškai. Ir tas jau tėvas jaunos dukros buvo tas vyresnis žmogus. Ir laikui bėgant, tam bevaikščiant į namus, nu, įsimylėjo jaunieji. Bet pirma išsidavė mergina. Ir jinai rašo, čia kaip Puškino, bet čia ne Puškino istorija. Ir jinai rašo jam laišką, įsivaizduokit. Prisipažįsta meilė. Bet dar ypač tas laiškas įdomus tuo, kad jinai eilės sukuria. Ir eilėmis jam prisipažįsta atvirų tekstų. Kad aš tave myliu. Ir aišku, paskui drebėdama, jaudindamasi laukia, ką jisai atsakys, pasijoks, nepasijoks, atsakys, ar jis ją myli irgi. Ir įsivaizduokit, jis jai atsako, sukūręs melodiją tam tom eilėm. Vat. Ir tokie vat prieš istoriją gimimo to romanso sapnavo aš sodą. Dėja, jie paskui likimas taip nusprendė, kad nebuvo kartu, jau vėliau jinai ištekėjo, už karininko išvyko į kitą šalį. O jis pasirodo buvo, vis nerandu to žodžio lietuviškai, abnaliup. Iškia žmogus, kuris myli visą gyvenimą vieną tą patį žmogų. Ir jis paliko tą advokatūrą, atėjo į muziką, į sceną, į estradą. Tuo metu ir pasikeitė vardą visiškai ir, žodžiu, kūrė, atliko, nu, tapo scenos artistų. Jų vat, autoristę pasakysiu, Jelizaveta Diteriks ir Boris Borisov. Maža nereikšminga informacija, bet... Снился мне сад в подвенечном уборе. В этом саду мы с тобою вдвоем. Звезды на море, звезды и в сердце моем. Листьев ли шепот, или ветра порывы, чуткой душой я жадно ловлю. Взоры глубокие, уста молчали.
Все будто проснулось пугливо. Пережитого стало мне жаль. Уже кони с распущенной гривой по тропинке несут меня вдаль. Слышу звон бубенцов издалека. Это тройки знакомых размеров. А вокруг расстелился широко белым саваном пестристый снег. Слышу звон бубенцов издалека. Это тройки знакомых размеров. А вокруг расстелился широко белым саваном искристый снег. Пусть ямщик свою песню затянет, ветер будет ему подпевать, что прошло никогда не настанет. Так зачем же, зачем горевать? Слышу звон бубенцов издалека. Это тройки знакомых разведок. А вокруг расстелился широко по тройке знакомых разбег. А вокруг расстелился широко белым саваном искристый снег. Ledas plonas, žiūrint dar koks svoris, man tai negalima toli. Ten nueisi, paskui tikrai negalima. Aš esu pritų, kad jau važiuoju visi ten. Pasiu čia taip gražu. O galima aš atvažinėsiu? Kam važiuoti? Kam ten važiuoti? Gražu ir miškas. Tvarka kokia. Romu, nieks niekur nesu.